nežinau, šiaip rungtynių eigoj jo labai sudėtingai buvo užaisti, tikrai oro buvo pritrūkę, bet ne jau keitimo nesiprašė. Kai visai nelabai rungtynės klostosi, kai reikia jų lyderį, visas rungtynės gainė. Tai aišku buvo sudėtinga, bet tuo pačiu ir malonu, jau 30 minučių, manau, yra LKL'e. Retai kada esu sužaidęs gal porą kartų, tai čia Eurolygoj. Tokiose svarbiose rungtynėse atvarkiausiai beveik be keitimų. Kaip jaunam žaidėjui tikrai labai prideda tam pasitikėjimuose. Na, tikrai mintis, nespėjau suvokti, kas čia įvyko, bet svarbiausia, kad pergalė išvyko ir vis tiek tą sezoną pradėti su pergalė tikrai yra šaunu ir, nežinau, toliau dirbsim, žiūrėsim, kas buvo blogai, nes tikrai nebuvo rungtynės pačios gražiausios, sakė.